kurie užsuko į mano kanalą, įsijungi šitą video ir sveikinusi iš savo naujo gyvenimo etapo pirmojo video. A, ką aš turiu omeny? Tai va šitą skrusdėliuką. Tai jo, mes jau esam grįžę gan senai, kiek čia jau savaitę su trupučiu į namus, bet nesėmiau kameros, nefilmavau nieko visiškai. Tiesiog norėjau pabūt, susivokt, susiprast, kad aš esu antrą kartą mama. Tiesiog norėjau neimti kameros ir pabūt su savim, pabūt vat, su šituo spirgiu. Ir, nu, manau, suprasit, kodėl taip ilgai nefilmavau, nesirodžiau ir kodėl vėluoju su vlogais. Tiesiog norėjau pasidžiaugti tuo etapu. Tom pirmom dienom. Iš tiesų, jeigu būčiau žinojusi, kad bus tokia meilė tokiam spirgiukui, tai žinokit, būčiau gal daug seniau tai padariusi. Manau, daugelis taip visada galvoja, ai čia ne vieta, ai čia ne laikas, ai dar to nepamačiau, dar ten nekeliavau, dar to nepadariau, dar čia ne taip, ne tas. Ir visada nukeliam viską, o kad vat ateina čia ir dabar ir viskas. Ir atrodo, kodėl aš negalėjau anksčiau to padaryti. Na tai tiesiog visada būna pasiteisinimai, kad ne dabar, vėliau kažkada ir taip toliau. Tai va, būčiau žinojusi, būčiau tikrai anksčiau tai padariusi. Ir vyras netgi sako, visai norėčiau ir antro jau net. Na žodžiu, sakau, palauk, pakalbėsim po pusmečio. Tai ar norėsi dar antro ar ne. Esam labai laimingi, va, su šituo spirgiuku ir... Jau apsipratom šiek tiek, todėl pasiėmiau šiandien kamerą, galvoju, reikėtų pradėti jau filmuot, įvažiuoti į ritmą, nes jau šiek tiek ritmų pagavau savo su mažyliu, tai galvoju, reikia pagauti ritmą ir su vlogais. Aišku, manau, daugiausiai mane vlogose matysite nepasidažiusi, neplauta galva, bet ne dėl to, kad nėra laiko, o todėl, kad nėra reikalų. Nes, nu, gerai, galva reikia gal išsiplaut kažkada, o kad pasidažyti, tai nėra būtina, tiesiog būnant namuose. Ypač, kai norisi bučiuoti tą mažylį ir su tokiom pudrom, kremais ir taip toliau, tai tikrai nesinori liesti. Todėl bus, žinokit, kartais vaizdų tokių, va, tiesiog atsikėliau ir tokia ir būsiu šiandien. Beje, kam įdomu, tai parodysiu savo pilvuką, kiek nukrito, nes daugeliu moterų mačiau labai ilgai lieka dar po gimdymo gan didžiuliai pilvai, tai man realiai... greit nukrito. Iš karto tik pagimdžiau ir, nu, yra, aišku, negaliu sakyti, kad kaip stiklas, nors ir neturėjau tokio lygaus plokštaus sixpack'ų, bet parodysiu, koks yra dabar po savaitės ir 2 dienų. 2 kauburiukai. Nu, dar yra kur numesti padirbėt, bet dabar dar tiek ten laiko dar praėjo, tai čia nėra ko draskytis, plus negaliu draskytis, nes randas, žaizda dar yra, nežinau, bet šiaip kaip sakykim po pjūvio, tai jaučiuosi tikrai gerai. Jeigu reikėtų dar kartą gimdyti, dar kartą rinkčiau cezario pjūvį, tiesiog kad žymiai paprasčiau viskas. Aišku, iš ligoninės visas tas pasiruošimas ir tos visos procedūros ir taip, ir šiaip visas interviu iš ligoninės bus atskirų video. Dabar tik parodžiau, koks yra pilvas po savaitės ir 2 dienų. Ir žiūrėsim, kada atsistatysim į savo formas. Ką tik iš draugės gavau tokią puokštę, kaip čia dekoraciją. Iš pradžių nespratau, kodėl 2 puokštės. O čia tiesiog yra kaip mama ir vaikas. Ir čia kaip bambagislė, žodžiu, padarytas toks raištelis surištas. Bet žiūrėjau, mėla, net nesitikėjau visiškai. Atnešė dėdė gėlių. Dar tokį vat miškutį, nu bet žiauriais jį. Šiek tiek pasidažiau, užsidėjau makiažą pagrindą ir plaukus biškį susirišau, kad atrodyčiau normaliu, nes galvojau nueiti su tavim kartu iki ašandemo. Ko vis dėlto reikėtų kažkokių dar rubelių nusipirkti. Realiai kiekvieną dieną turiu skalbt, tai galvojau gal nusipirksiu ką nors dar rubelių daugiau. Ir šiek tiek blogai padariau, kad aš jį paguldžiau tą gultuką. Ir dabar miega. Tai su aprengimu nežinau, gal nieko nerengsiu, tiesiog šilčiau, gal užklosiu. Nu, parduotuvė vis tiek nesušals, o iki parduotuvės nueit, nu čia irgi kelios minutės, tai gal nieko nenutiks. Šiaip planavau aprengti kažkokį kitokį rubelį, bet galvoju, kol aš jį aprengsiu, jis atsibus, bus nepatenkins ir po to bus reikalų parduotuvė. Tai va, einu jį suruošiu, sudėsiu vežimėlį ir... Važiuosim į Ašandemą.
Namo skubos tvarka, nes vaikinos užsimanė valgyti. Tai dabar, kol tinginiauja pavalgęs, nežinau, mėgos ar nemėgos, galiu parodyti, ką pavyko, ką spėjau nusipirkti. Nes kai tik įvažiavau parduotuvėje, jis jau pabudo ir pradėjo biškių nervikus rodyti. Tai skubos tvarka, parlikėm namo, apsipirkom ir parodysiu, ką turiu čia. Tai mažajam viršininkui iš H&M'o paimavo tokių storų kojinyčių porą. Čia kaip į lauką važiuoti, nes vis tiek kažko storesnio neturiu dabar. Tai antru dens va tokių kažkokių storesnių šiek tiek. Na ir po to, aišku, tie patys pagrindiniai komplektai. Nu, šito dar neturėjau, nes ir H&M'e nėra labai didelių pasirinkimo, bet ne madas rodom, o tiesiog kažką reikia turėti dar papildomai rubelių. Tai va tokios vienos medžiagos komplektukas. Čia toks gal labiau jau išeiginis, kaip sakant, nes čia yra toks kaip džemperis ir kelnes. Man labai patinka, kad užsisaksto va taip per šonus, kad nereikia mauti per galvą ar kažkaip tik nepatogiai vaikui, kad būtų. Tai tokie labai patogiai užsideda ir nereikia ten juos stresuoti. Ir po to paėmiau rinkausi, tai dar pasiėmiau, man atrodo, tokių turiu, gal netgi pasiėmus irgi. Gal ir, jo, man atrodo, turiu. Tai tiesiog paprasti va tokie bodžiukai irgi. Tik tai įdomi taip žiūriu. Ai, blemba, kaip aš apsirikau. Aš žiūrėjau, ko toks didelis, nors čia parašyta PEM. O čia pasirodo šiam 8. Nu, blemba. Nu, gerai, bus į ateitį, bet nu, aš į ateitį būčiau vėliau nusipirkusi. A, kodėl man taip nesupratau. Aš šitą žiūrėjau. Nu, gerai, du žodžiu. Elį nusipirkau, nelabai nusipirkau. Pasimėjau dar savo iš H&M va tokių kelnaičių, kurios yra paaukštintos. Ir plus tokia stora plati guma. Nu, kad šiek tiek sutraukti dabar tos rebaliukus ir dar tą pilvuką, nes kadangi jis dar traukėsi, tai tokiu paaukštintų liemenių dvi buvo. Čia intymios hygienos ir vietėlės. Čia reikia rimtesnių dalykų, nes vis tiek dabar dar kol niekas neužgijo rimtai iki galo, tai reikia. Po to pasiėmiau čia vienas termometras, tiesiog ant galvytės kūdikiui matuoti temperatūrą. Tai turiu aš tų visokiausių termometrų pažastis, bet tas gal kažkaip paprastesnis kūdikiams tinkantis. Po to pasiėmiau dar tokios, kaip čia, kaip vatos padeliai, bet tokie storesni, platesni, tiesiog kartais apiprausti mažąjį viršininką, sudrėkinus tuos padelius. Ir, aišku, visiškai dar ne į temą, nu labai dar anksti tokius dalykus pirkti, nu, bet man tie ančiukai tokie mėly, kai jis maudytis, kai jau supras, kas čia tokie yra, nu fain, nu žiauriu gražus, tokie mėlybė tų ir spalvas gražius, ir tokie mažiukai faini, tai va pasiėmau dar tų ančiukų, o čia didžiajam sūnui, nu jo, gal ir ne į temą, bet vis tiek kažkaip vienam perku ir noris ir kitam kažkam nupirkti, čia tiesiog, žinau, tos spragantis saldainiai ar čiupnukas kažkoks, nu žodžiu, tokie spragsantis. Žino, tikrai esam vaikysti tokius valgį. Nu tiesiog, nei temo, bet paėmo.
gal pasisveriam, nes paskutinį kartą svėriausi kelios dienos prieš operaciją ir svėriau apie 63. Šiaip mano svoris yra PEM, nu kartais būna PEM 1, bet pasižiūrėkim, kiek aš čia nukritau iš šiam 3. Nu, įsijungsiu. Na, gerai, lipam. PEM 4. Nu, visai normaliai. Einam su Taju pasivaikščioti parkelį. Dabar gal jums šiek tiek saulė apsišvies. Tai be proto, žinokit, karšta, nesupratau, tik atėjo rugsėjis. Kas pradėjo kepint, tai vau, virš 25, nežinau, jau kelintą dieną. Tai kažkaip net nesąmonė. Ar čia pavėlavusi vasara, ar čia tas auksinis ruduo vadinamas. Bet žodžiu, žiauri geras oras. Sėdo biškam siuliukų, nes užmigo mano viršininkas. Tai šiandien buvom pas šeimos gydytoją, nes jau praėjo 15 parų, kai Tajus yra gimęs, bet vis dar yra jo veido oda ir šiek tiek akis geltonos. Nu, tai yra naujagimio gelta vadinama. Daug kam tai būna, kai gimsta kūdikiai. Bet jinai turėtų savaime praeiti per 14 dienų. O šiandien jau yra 15. Tai skambinau gydytojui, sakau, noriu, kad apžiūrėtumėt, nes na, per 14 dienų turėjo išnykti, bet vis tiek man akis jau nelabai patinka. Tie baltumai matosi, kad yra tokios gelsvos spalvos. Tai žodžiu pažiūrėjau. Gydytojas sakė, jo matau šiek tiek. Tai rytoj užsiregistravau laiką ligoniniai tam kraujo tyrimui. Tiesiog ištirs, koks yra birulino kiekis, ar yra padidėjęs, ar normalus. Žodžiu, kad patikrintų, nes sakau, man kažkaip nelabai patinka, kadangi per 14 dienų nepraėjo. Dar plus atsirado ta vadinama dar kūdikių aknė. Tai nu labai žiauriai. Gaila žiūrėti tiesiog į vaiką, kaip yra tiek stipriai išbertas. Labiausiai tai kaktos rytis, žandai jau šiek tiek praėjo, bet čia irgi normalu, tai būna. Dažniausiai būna dėl mamos pieno, kažkokie hormonai ten suveikia ir čia tiesiog tokia kaip hormoninė aknė. Bet tai nereiškia, kad ateityje atsiliepsi tai, kad vaikas turės aknę. Čia tiesiog ta vadinama tokia kūdikių liga. Tai va, jau turim dvi tokias, kaip pasakyti, ligas. Ir man šiek tiek keista, kad vaiką tik tai paskiepijo vitamino K, ar kaip ten, nežinau, kažkokį į kulną, kur suleido vitamino K, kai tik tai gimė. Ir viskas jokių daugiau skiepų nedarė. O man atrodo, Lietuvoje, kai tik gimsta vaikas, suskiepija nuo tų visų baisių ligų. Ten nežinau, kokias jis ten yra, bet čia ne. Pirmasis skiepas bus po 3 mėnesių, tai nežinau koks realiai. Aš esu už skiepus ir man kažkaip keista, kad taip, nu nežinau, nu, daktarai visi tie žino, ką reikia skiepyti ir kada skiepyti. Bet man atrodo, Lietuvoje aš pamenu daug anksčiau sūnų skiepijau kažkokiais tais pagrindiniais skiepais, o dabar kol kas nieko. Arba aš kažką maišau, nežinau, žinok, nu, biški man tokia, žinot. Rūpestėlis perdytas, bet jo, kažkaip man keista su skiepais, kad tik po 3 mėnesių. Tai va, dabar prisėdau, nes pravaikščiau tikrai nemažai, žinokit, kol užmigu, jisai žiūri ir mane į viskas, tipo, aš mamą nemiegosiu. Tai va, dabar pasnūdo biškelį, tai uždėjau namo važiuot, bet galvoju, nu, dar prasuksiu vieną ratą ir žiūriu, užmigo. Tai va, tokius naujienos, rytoj reiks lėkti iki ligoninės, dar plus rytoj ateina seselė iš ryto, nu, ten vadinama kušerį, jau trečią kartą pasižiūrėt, pasimatuot, pasverti jį. Ir, nu, šiaip bereikalingas dalykas, nu, kaip pasakyt, jie turi stebėt, bet ar reikia tiek dažnai, į savaitę, kiekvieną kartą, nu, nežinau. Beje, eidama pasivaikščiot, užsukau į Lidlą, nusipirkau saldainių. Nu, man tai yra patys skaniausi. Tokie. Čia yra vidui žemės riešutas. Aš jau, aišku, kažkokia, ai, nekreipdėmėsiu. Žemės riešutas, toks šokoladas ir toks traškus plutas. Nu, žiauriai skanu, negaliu aš atsivalgyti jų. Tai seniai bevalgiau, pasimau. Taip pati vieną surysiu. Ir svarbiausia, nepamirštam vandens. Tas, šita gertuvė iš Skinlovers visada su manim. Ypač, kai valgai saldumynus, vanduo toks skanus gaunasi. Nes šiaip kartais vandenį atrodo per prievartą geri.
O kai valgai saldumynus, vanduo yra wow, kažkas, kažkas nerealus. Būna ir taip, čia ir dabar. Žodžiu, buvo mažas pit stopas, bet nelabai patenkins, tai varom kuo greičiau namo. Aš su jumis atsisveikinu šitam vloge, ačiū, kad žiūrėjote ir ate.